Jeigu nori, jis tai padarys. Tai va, tai dirbtinis intelektas, jisai geras įrankis, jeigu jį naudojate teisingai. Už jumis jisai nieko nepadarys. Ir jeigu jūs nesuprantat, ką darot, ir jeigu nueisite į ChatGPT ir parašysit, man reikia marketingo plano, tai jis jums ir padarys marketingo planą, kur jis nėra marketingo planas, jeigu tu nežinai, ko tiksliai parašyti. Tu turi išsivesti žmonės, auditorijas, kaip bus daroma, dėl ko bus daroma, turi turėti supratimą, kad žinot, ko paklausti. Geras įrankis, kai žinai, ko tu nori. Kai bandai paimti ir paprašyti, kad tau padarytų stebuklą, nepadarys. Ir jie labai dažnai improvizuoja. Labai geras pavyzdys su prieš tai darytų video paveiksliukais. Parašiau, nesuprato, tada reikia detalizuoti, paaiškinti, pasakyti, ko tiksliai nori, kam tu naudosi, tada jisai labai gerai padarys. Kitokiu atveju improvizuoja. Tai va, o linkiu jums testuoti, žiūrėti, įrankių labai daug.